mane patinka žiema. Be sniego puraus ant medžių šakų. Mane patinka žiema. Patinka žiema, kai vietoj pūkos lyja lietus. Nes sniegas ne ledas, bet tirštas rūkas užkloja žolę medžių lapų. Tarp žmonių, kurių akise juoda tuštuma. Mane patinka tarp žmonių, kurių širdyse kerštas klasta. Jeigu norėtum sukurti, tarkim, nežinau, džiazo grupę, kur reikėtų vokalistės, ar ištumės pakviesti dainuoti Ireną, pavyzdžiui, džiazą? Kaip manai, ar jį tai galėtų padaryti? Aš manau, kad galėtų, jeigu norėtų. Bet pagal tai, ką jinai dabar daro, tai nepanašu. Bet jinai turi tam visus duomenis, tik tai pakanka, man atrodo, noro. Galbūt atskleisk, kad tu, tarkim, kaip džiazmenas, kokias gerasias Irenos pusės matai? Aš manau, kad bliuzą ir artimo muziką, soul muzikai tai gali dainuoti, čia pat ir dainuoja, yra tų elementų. O teigiamos pusės tai profesionalizmas akivaizdus. Aš nebijau, tik tai dėl paties repertuaro, tai gal skirtusi
mano skonis ir aš tiesiog ieškočiau galbūt truputėlį kito repertuaro. Bet apskritai lietuvių estradoje repertuaro ir ypatingai poezijos teksto problema yra ypatinga. Aš iš esmės beveik nerandu gerų tekstų. Labai pasilgsti to. Nes va čia ir prasideda tada visa dvasia to pop gabaliuko, nesvarbu, paties paprasčiausio. Bet vis dėlto turi būti tekstas ir muzika galbūt visiškai primityvi, bet jeigu susilydo ir yra bent mažiausias fragmentas su dvasia, viskas, to ir pakankamai.